Ar galite papasakoti smulkiau apie atvaizdus? Atvaizdai jie turi būti pilno ūgio. Pilno ūgio. Negerai atvaizda pusė žmogaus. Turi būti pilno ūgio, kad matytųsi pilnas ūgis. Ir geriausia netgi ne nuotraukos, o nupieštos. Ot, pavyzdžiui, čia ne nuotrauko, Prabhupada nuotrauko, bet kiti ačiarios yra nupieštos paveikslai. Per įvairias vaišnaviškas šventes, ar galima statyti ant altoriaus kitus atvaizdus? O taip paprastai mes taip ir darom, pavyzdžiui, per viešpatis Varahadeva atėjimą mes statom Varahadeva atvaizdą, arba per viešpatis Ramachandra atėjimą mes statom viešpatį Ramachandra. Arba jo, mes galim statyti. Vienai dienai, pavyzdžiui, per šventės statom papildomą kažkokį tą atvaizdą. Aišku, kurio paskui nenaudojam. Paskui, nu, nuimam ir jie kasdien nestovi.